Labas rytas. O tokie vaizdai. Ruošimės, judėsim arčiau. Pažiūrėkit. Pašalę. Tobulas rytas. Pirmą kartą aš taip arti ledynus matau. Esu čia. Mano kroklys dar tenai. Tažiavau čia į bendrą kažkokią zoną, parkingą, informacijos centrą. Niekas dar nedirba, man atrodo. 8. Reikia ten važiuoti. Čia ir kempingas yra. Su palapinėm va. Reikia į viršų. Tai žinokit, čia dviratį paliksiu. Kalniukas. Dar čia visai yra atstumo, tai einam pasivaikščiasim. Prieš tą kopimą reik dar greitį smėštumą kai kirst. Va mano kroklyjas, į šitą noriu. Šitam parke. Va čia jisai. O mes esam... Čia. Parodyti, kad negalima su dviračiais. Ir man reikės sekti S2 kelią. Čia sužymėta. Tai turėčiau rasti. Iki mano krioklio 1.5 kilometrą. Čia dar krioklys. Pakeliui. Einu dabar per nacionalinį parką. Kažkas nerealaus. Čia žiauriai gražu visur. Ir jau raudu ateina. Ten va upė matosi. Kaip eina išsišakoja dar net. Ir... gražuolis. Svartifos. Iš šito baisiai norėjau. Tai dabar iš šito krioklį, kur einam. Tai jo aukštis yra 20 metrų. Šiaip ganėtinai siauras. Bet labai įspūdingoj vietoj. Pats labai toksai įspūdingas. Ir tos kolonos, tai labai daug prideda vaizdą. Va. Ir čia dabar, ką matot, yra natūralus reiškinys. Viskas tiesiog susiformavo irgi lėtai, vėstant lavai. Ir panašių dalykų dar pat pasidomėjau ir Šiaurės Airijoj. Tai va. Tai tikrai toksai įdomesnis krioklys. Jūs tik pasižiūrėkit. Nėra galingas, nėra daug vandens, bet siauras 2 metrų ir įspūdingai atrodo dėl šitų šešiakampio formų aplinkui. Čia net soliukas pašalės. Dabar iki ledyno. Krakliai pamatyti šitam nacionaliniam parke. Būtų smagu arčiau ledyno atsidurti. Pabandysim. Tai va. Susišildi truputėlę ir buvo tokie vaizdai per valgyklėlės langus. Einam dabar tenai tiesiai. Tuoj ateisim prie ledyno. Žmonės, va, visa šeima kaip gražiai bėga. Pasakiški vaizdai. Kalnai, snieguotas viršūnės, ledynas, parkas. Vau. Uolos augmenyje. Jo. Aik, tu savo. Kaip įspūdingai atrodo. Fuuu.
Reiks atsargiau su dronu irgi paskraidyti, dėl to, kad prie krioklio irgi, kai skridau, irgi nešiojo, nors vėjo nėra, bet vis tiek. Kažkaip aukščiau paskrindė viskas. Mėto mano droną. Einam arčiau. O čia stovėti. Va, taisyklės. Ko negalima daryti. Esu dabar va čia. Cool. All right, come back. Einam arčiau. Paliekam šitą nuostabų ledyną, važiuojam prie kito, čia netoli. Dabar žiūriu, kad kažkaip mano telefono nėra, kažkur iškryto, grįžtų atgal. Jo, kažkur prie ledyno. Aš rašausi batam kažkur akvent. Gal tada iškryto, nes buvo dešiniai pusė kišenį. Nu, grįžtų į tą pačią vietą, kur skraidžiau su drone. Ir susipakavau visus daiktus ir išėjau. Mes prandu, nebent jau kažkas paėmės, nes žmonių irgi buvo. Rodo mano telefoną čianai, centre, informacijas. Ten, kur dviratis, tai kažkas rada, reiškias. Pasižiūrėjau per programėlę. O mano čia. Nu va, važiuojam toliau. Atidavė informaciją į telefoną. Paprašė dar papasakoti, koks, kaip atrodo nu maždaug ir koks viršelio ekranas. Tai va pasakiau, kad iPhone 8 su va šitu dėkui dviračiui ir kad mano nuotrauka ant viršaus tai atidavė. Tai smagu, gerai, laimingai baigėsi. Važiuojam. Taip atrodo vietinė parduotuvėlė, degalinė. Čia kaip ir valgykla yra, bet kainuoja. Aišku, yra ir pigiau, šiaip šiauriai pigiau šiek tiek. Ir visokių yra net atributikos dalykų ir visokių, vos ne kaip termino, kokių gali reikti čia nai, tiesiog labiau už žiemos inventariaus. Tai va toks, būna kars na kartą, stovi kas 50 km, jei nerečiau. Tai va, dabar eisim į tą ledyną dar. O čia dar yra tokie toliau pavažiavus ledo urvai. Bet tai kainuoja irgi. Tai va, visokio čia pramagų yra išties. Atvažiavau prie kito ledyno. Belekaip čia. Gražu. Tie luitai tokie. Ktsa. Kol saulės truputėlį yra, džiovinu savo kilimėlį, dar mėgmaišį reiks, išsitraukiu viską. Vyryklė šiek tiek išsilaksta, bet lietai sudėjau atgal. Čia pasidarysim valgyt dar. Nu, žiūrim, ką turim. Pagaliau šitą poką pradariau. Norėjau gražioj vietoj. Nes kai visada kelytai, šiek tiek vis tiek reik pradžiavintos daiktus. Plius šiandien buvo tokios drėgmės. Tai va dabar ir mėgmaišį ištraukiau. Tegul džiūsta prieš saulytę. Nu, makaronai. Davai. Jau galvojau, nebeveiksiu ryklę, bet dar veikia. Viskas gerai, dar truputėlį palauksiu. Reikia, kad pradžiūtų irgi. Tai jau su tokiais vaizdais šiandien. Pietukai. Ir judėsim toliau. Jūs neįsivaizduojat, valgiau ir girdysi čia... Traško ledas. Sraigtas panas skrenda. Geras. Man čia labai gerai ant galvas. O, pala, gal girdėsis. Visi žmonės, kas vyksta. Dabar visi laukia. Nebe daugiau. Nu, labai super, labai. Wow. Dar vienas ledynas. Čia parkingas mašino. Jų yra. Aišku, tikrai nedaug. Bet jie visiškai tušti, to prasme. Tiesiog, aikštelė, viskas. Jokio stogo, jokio ten tualeto. Jokio krėslo atsisės galiausiai. Jokio stalo. Nebent tik prie miestelių.
Va, grinas tušės laukas. Ir ne tik čianai, nors čia ledynai ir kitur. Kirtau vieną terpę ir dabar stiprus vėjas iš karto. Ir manau, kad už tos kalvas irgi bus stiprus labai vėjas. Šiandien tuos bus kur dar nukot. Matysim. Einu savo vėjas. Nėra labai jau ten stiprus, kad negalėtum įn, bet yra. Priešais pučia dabar, kaip ir sakiau, už. Tai yra daug kažkokio šiek tiek užuovėje, kažkokio kavinio dar degalinio savitarno atsikvėpt. Tai nesu. Yra reikalų. Įdėsim toliau, manau. Ir pasižiūrėt, kiek į kilometrų liko iki to objekto mano. Ir ar ten kažką rasiu navėjo, nes... Oi, bus sudėtinga net palapinę, pavyzdžiui, pastatyti, jeigu rasiu vietą, vietų lygtais yra. O, tai va. Pasižiūrėjau už 20 km mano tas dabar punktas. O tada sekantis irgi ten netoliese. Šiandien, nu, kiam 5 km, nu, bet to ką daryt. Dar tą važiuo toliau šiandien. O, tamsu. Vėjas. O. Tai va, reikia čilės kažko. Žodžiu, susimatysim ryt iš ryto. Ryt puikus vaizdai. Dėkui už šiandien video, šiandien dienas, kad tai buvo nereali. O, tikrai nereali, vau. Ir ačiū, kad žiūrit labai. Ate, iki ryto.